Sveiki, šiame video papasakosiu apie dvitėjinės sijas. Jas naudojame mūsų plokščio stogo konstrukcijai. Pradėsiu nuo blogų žinių. Kaip žinia, praėjusiais metais, tai yra 2021-aisiais, buvo labai didelės problemos su mediena. Kad kilo kainos, tai kaip ir nieko naujo, aišku, nesmagu, bet didžiausios problemos buvo su tiekimu. Negavome visų reikiamų dvitėjinių sijų iš kart, todėl nespėjome pabaigti stogo, tai yra nespėjom pasidaryti parapetų ir užklijuoti APDM dangos, bet apie viską nuo pradžių. Dvitėjinės sijas užsakinėjome dviem etapais. Pirmu etapu, tai yra birželio mėnesį, pirkome tik tai, kas buvo sandėly. O buvo per ilgos ir per aukštos 5 cm, bet negalėjome laukti 3,5 mėnesio ir nieko nedaryti. Tai ir likusios jos turėjo būti didesnio aukščio, tai lygų didesnė kaina. Bet tokia buvo situacija ir teko su jos susitaikyti. Sijų matmenis buvo tokie, aukštis 350 mm, plotis tos lentynėlės 1×7×7, kitur 7×7 mm. Tai kai kur siauresnės, bet daugumoje platesnės. Sijų viršų ištepėme antiseptikais nuo gaisro bei pelėsio, nes žinojome, jog jos gana ilgą laiką stovės po atviru dangumi. Sijas suskirstėme į kelias krūvas, kranas jas užkėlė ten, kur strategiškai patogiausia, o vyrai jau rankomis jas išskirstė. Pirmiausia, reikėjo į tikslę vietą pastatyti šoninę siją, palei ilgiausią namo kraštinę. Jungiame dvi sijas vieną su kita, kurias Paulius sutvirtino metalinėmis plokštelėmis. Kad išlaikyti vienodą atstumą nuo blokelių kraštų, naudojame siūlą. Pavargai? Jėgos va ten laukia. Visas kitas sijas prie mūrlotų tvirtinome metaliniais kampainiais, prikalant su 7 vinimis ir 6 medsraigčiais iš šonų. Dedant beveik visas sijas, reikėdavo taip padrožti mūrlotą, kad sija gultų gerai ir nebūtų išsikišusi lyginant su kitomis. Tai pakišti vadinamus pakištukus, kad tą siją pakelti. Buvo nemažai žaidimo, nes jie guldavo ant 3-4 taškų, o jas dėjome jau ant su nuolydžiu suformuoto monolitinio žiedo. Kaip sekasi? Šlapiai. Šlapiai, jo. Lyja. Bet gerai, kad nesninga. Nu, neturėtų rugpjūčio mėnesis, net. Kai kas taip patenkintas lietum. Kad sijos stovėtų tvirtai, jas tarpusavyje tvirtiname dvitėjinių sijų gabaliukais, kurie liko nuo per ilgų dvitėjinių sijų. Juos tvirtiname metaliniais kampukais. Tiesa, intarpus dėjome ne bet kaip, o tokiais atstumais, jog dedant vatą, jie reiktų kuo mažiau pjaustyti. Tikėkime, kad ateityje tai atsipirks.
Antra dvitėjinių sijų partija atėjo tik po 3,5 mėnesio, tai yra jau rudenį spalio pradžioje. Forsavome ir skubėjome, kad jas kuo greičiau užsikeltume ir užsidengtume stogą bent su difuzinė plėvele, OSB ir laikina plėvele iki prasidės lietus. Šį kartą krano nesamdėme, susinešėme jas rankomis, o Paulius ir mano tėtis užkėlė jas kopečiamis. Darbas vyko sparčiau nei vasarą, nes jos buvo vientisos ir gulė tik ant dviejų taškų. Tuo pačiu dar reikėjo ant stogo užsikelti visas OSB plokštės. Vyrai tam naudojo rankas. Vieną dalį buvome užsikėlę vasarą, o kitą dar aklinai neuždengų stogo sienas. Tai kaip vyksta tas užkelimas? Du žmonės stovi ant stogo, vienas kopėčiomis užkelia plokštę, o stovintis aukštai ją priima. Iš tikrųjų varginantis darbas, nes turėjome 154 vienetus OSB plokščių. Jų matmenis irgi tokie nelabai patogus ir lengvi, 2,50 m ant 675 mm ir 2 mm storio. Apie stogo uždengimą difuzinę plėvelę ir OSB papasakosiu kitose video. Tai iki kito karto.